dienas, kas ten rašo negražiai žodžiais. Žmonės, būkim tolerankiškai, ble, kas čia per ble, kas čia per fak. Klausykit, Leguška, ba, jūs žmonės, aš gerbiu žmonės, bet esu už kultūrą. Tai va, šiek tiek... Fucking Russian mother, the God your rules. Kas liečia kainų, visada lietuviai duomenų lietuvius. Aš su italu išneku, gal žinot ką, mes išgyvenam Lietuvoje daugiau negu italai.